Taigi, turime tuščią builderio projektą. Standartiškai jis siūlo daryti grafinius langų programas. O mes šį kartą darysime tekstinę langų programą. Pasirenkam naują projektą, baltą lapą spaudžiam. Tada pasirenkam konsolę Wizard, OK. Jeigu čia būtų šitam dialoge varna uždėta Use VCL, mes ją nuėmam. Kitkas gerai. C++ čia parinkta, OK. Seno projekto saugoti nereikia. Taip, sukūrė naują projektėlį, kuriame beveik nieko nėra. Reiškia, yra vienas failas ir turi vieną funkciją, kuri vadinasi main. Main funkcija reiškia, kad na, tai yra pagrindinė programos funkcija ir visai da programa bandys ją vykdyti. O jeigu jos nebūtų, tai programa nuliūstų ir pasimestų. Kol kas jinai nieko nepadarys, bet bent jau kompiliuoja, klaidų nemeta. Reikėtų išsaugoti projektą, nes kitaip kartais builderis nenori dirbti. Taip, bandymai pavadinsim. Čia vyras šis bitas. Nu, unit 3, taip ne. Ir čia project, nu, irgi bus 3 pagal tą patį. Dabar, iš kur gauti informacijos apie C++? Algi iš Google parašai C++ tutorial. Tutorial angliškai reiškia pamokėlės. Yra labai gera svetainė c++.com, doc, kas reiškia dokumentacija, ir tutorial, kas reiškia pamokėlės. Ir čia yra tų pamokėlių gražiai išdėstytų pagal tematiką. Imam pačią pirmą programos struktūrą. Ir na, iškart matom pavyzdį. Galim jį nuskopijuoti, nueiti builderį, viską čia esančius reikalus trinam lauk ir klijuojam iš pavyzdžio, ką šitą programą daro. Na, išsaugom. Ogi, jinai, galim sužinoti bet kurioj programai, ką jinai daro, žingsniuodami, kaip sakant, po vieną eilutę. F8 galim paspausti ir jisai iš kart atsidurs mums programos pradžioj. Taip. Atkreipi dėmesį, spaudžiau ne run, bet F8. Ir dabar galim toliau spaudinėti F8 ir matyti, kas vyksta. Šitoj eilutėj mums išvedė ekraną, na, porą žodžių. Dabar programa gražintų reikšmę ir baigtų darbą. OK. Jeigu būtume paleidę tiesiog, būtų juodas langas pasirodęs ir dingęs, nes jis savo darbą atliko. O kad mūsų palauktų, mes galim prašyti get char. Tokia instrukcija. Get char reiškia tiesiog palauks, kol bus paspaustas enteris. Laukia enterio. Dabar pabandom. Parašė. Enter. Užsidarė. Kas tas cout? Cout galim sužinoti apie jį paspaudę Ctrl F1 builderio aplinkoje. Jis turėtų mums pateikti, kaip sakant, helpą. Čia kažkodėl helpas tik dar neatsibudo. Bandau dar kart Ctrl F1. Nelabai nori reaguoti. Ieškau taip. Topic search. Gal tiesiog F1. A, čia matomai buvo arba iš anksčiau, arba dabar paaiškino. Tai yra išvedimas į taip vadinamą srautą. Srautas šiuo atveju pateikiamas į ekraną, kaip matėm. Ir jis nukreipiamas per tas dvi rodiklytes. Galima nukreipti ir daugiau dalykų. Tarkim, sujungti kaip grandinėlę. Nukreipi vieną tekstą eilutę, gali paskui kokią kitą reikšmę, pavyzdžiui, sveikai skaičių parašyti, paskui vėl parašyti kokią eilutę, ate. Ir dar gali kažkurioje vietoj peršokti, pavyzdžiui, naują eilutę, end line parašyti. End line reiškia, jis naudojamas tam, kad toliau būtų rašoma iš naujos eilutės. Štai, paleidžiu dar kartą. Hello world, 5, ate. OK.
Dar dalykas vertas dėmesio, nu, kad tas jaut iš niekur neatsiranda. Jis įtraukiamas su biblioteka, kuri vadinasi input-output stream. Taip, ir jeigu tos bibliotekos nebūtų, mus parašytų klaidą. Aš komentuotume, norėtume paleisti programą ir pasakytų. Ai, čia kitas niuansas. Na, jis galėtų ir nesiskūsti labai. Na, aš jį iškomentuosiu dabar. Jis builderį nebūtinas, tačiau šiaip kitose C programavimo aplinkiose C++ jis yra reikalingas, bet apie jį plačiau čia dar negreit reikės kalbėti. Taip. Va. Dabar sakytų klaidą. Nepažįstamas simbolis cout. Nu, net ne simbolis, bet nežino, kas tai per daiktas. Nes buvo neįtraukta biblioteka. O jeigu jinai būtų įtraukta, mums nesiskūstų. A, skundžiasi. Reiškia, reikia šitą palikti. Using namespace standard. Reiškia, jis žinos, iš kurios aplinkos paimti šito srauto, nu, kintamąjį vardą. Ate. Užteks.